Mėlėjai, šventų kalėdų išvakarėse noriu palinkėti paprastų, bet labai svarbių dalykų. Ir visų pirma, noriu palinkėti to, kad ir kitais metais mes Lietuvoje galėtumėm gyventi taikiai, saugiai ir be didesnių sukrėtimų. Pasaulio iššūkiai, mūsų regiono iššūkiai, tikrai yra nemaži, bet, na, mūsų jie neturėtų per daug gazdinti kartu su partneriais, europiečiais, amerikiečiais. Turim padaryti viską, kad galų gale visam Europos kontinente taika būtų pasiekta tokia, kuri įsitvirtintų ilgam. Tai priklausys nuo Ukrainos, nuo mūsų paramos Ukrainai, nuo mūsų pačių ryšto, burti ir telkti bendraminčius visam pasaulį, kad tokia parama leistų pasiekti pergalę. Ir Lietuva čia gali nuveikti labai daug. Ačiū Jums už šiuos metus, už tai, kad buvom visi kartu ir linkiu, kad ir kitais metais išlaikytumėm savo tvirtybę, kuri yra labai svarbi tam, kad taika pasiektų ne tik mus, bet ir pasiektų tą pačią Ukrainą ir visą Europos kontinentą. Ačiū Jums labai.